Atspausdinau kameros laikiklį. Jau nežinau, koks 4. variantas galbūt. Prieš tai buvo toks. Dabar šitoks. Tai tiesiog išnešiau pačią kamerą labiau į priekį, kad galėčiau reguliuoti kameros kampą labiau, ar ne? Na ir bandykim surinkti tą laikikliuką. Nu, kamera gali reguliuotis apie 60 laipsnių kampu. Bet šis turbūt yra per daug, jau tiek nereikės. Reguliuojasi. Šitą išpjovą, tai 30 laipsnių kampas. Maždaug ką žinoti, kur kokiam kamera kampe yra, tai čia vėlgi priklausys nuo drono, nuo pačio skrydžių nustatymo, kaip sakant, tenai kokius kampus skris, kokio greičio skris. Tai čia ir priklausys šitas kampas. Iš vis nežinau iš tikrųjų, kaip ta kamera, ką ten rodys. Tai bus įdomu pasižiūrėti. Tai va. Varžtelį dabar tiesiog tik tais prisiveržiu. Ir darbų sąrašą pasižymėsiu, kad nėra priveršti kameros varžteliai, kad nepamirščiau tiesiog jų prisiveršti, ar ne, kad jie neatsisuktų ir aišku, kameros nepamesiu, nes kamera tvirtinsis su laideliu, tai kažkiek tai laikys, nenukris iš karto. Gerai, viskas su kameros moduliuku. Nu ir pabandykime uždėti šitą modulį. Laida jau prilituoti yra. Jas teks persidarinėti. Kažkas pamiršo pro čia prakišti laidelį. Nu, kaip kamera ir pajungta. Kažkas atsilaisvinęs. Šitaip. Kamera. Reguliavimas į horizontą. Kameros kampo. Taip, galim uždėti va šitą modulį. Tai yra siųstuvas video. Reaper Extreme 2,5 W rašo galia jo yra. Tai jisai tvirtinasi tarp skelių, tarp centrų 20x20. Sukasi šitose vietose. Tvirtinasi, kadangi čia aš iš nekantrumo buvau išpakavęs pakuotę ir pamečiau šitos varžtelius. M2 tipo varžtai, 5 mm kažkur tai ilgis buvo, tai neberadau, teko nusipirkti kitus, bet tokio pat ilgio negavau, jie yra truputį per ilgi,
Tai teks truputį gudrauti. Tai sprendimas. Pakišiu overžliu. M3. Bus kažkaip dar pusę milimetro bus paspaudimui, tai kaip tik turėtų ir prisiveršti normaliai prie šito korpuso. Bet čia yra gana sudėtinga. Reikės dėsiu iš šitos, iš viršutinės pusės šitas poveržlės. Tai teks jas priklijuoti, nes realiai neina neis 4 varžtų pridėti būtent tose vietose. Tai yra 4 poveržlių neis pridėti. Tai mes įmam klejų truputį lašelį ir pabandysim uždėti. Taip, dėsiu po 2 poveržlės. Mažas taškelis toksai. Puikiai prilipo. Gerai, nekrenta. Taip, galim pabandyti ir įdėti moduliuką, prisitvirtinti. Kaip jisai čia laikysis, kaip prisiverš. Kol kas atrodo viskas puikiai. Skylės šiaip tiksliai išgręžtos, sutinka su modulio skylutėmis. Nereikia per daug kažko tai derinti. Irgi taip stipriai neprisiveržia. Na. Taip. Truputį pakeltas, gal netgi ir gerai, ventiliacija bus geresnė. Pačio modulio. Praėjus vėjas pro apačią geriau cirkuliuos. Tai va, šitas moduliukas irgi vietoje. Laidus po to prilituosiu vėliau. Čia vėl reikia išsiaiškinti pajungimus. Modulį sujungsiu modulių maitinimas. Čia yra būtent kamerai, tai sujungsiu kameros maitinimą su šito modulio maitinimu. Gal bus geriau, gal turi tam tikrą filtraciją geresnė šitas modulis, gal bus mažiau trukdžių vaizdą, tai irgi pažiūrėsim, kaip čia susijungs, kaip čia viskas veiks toliau.